Nori investuoti vaikui, nori investuoti sau. Ar nori padėti susidėlioti savo investicijas mamai? Sveikinu priemų sprendimą siekti geresnio gyvenimo visiems. Labiausiai tai be abejo sprendimas gyvenimą keičiantis bus vaikui, nes laiko vaikai turi daugiausiai. Vadinasi, laiko rizikos valdymui ir sudėtinių palūkanų stebuklui įsisukti. O kaip daryti kitais atvejais ir kaip galima valdyti rizikas, viena strategija į tavo edukacijos krepšelį šiandien nuguls iš manęs. Mano vardas Justina ir noriu parodyti tau, kad investavimas nereikalauja 6 bakalauro. Laurų finansų srityje ir kad neprivalai turėti 100 000 banko sąskaitoj. Svarbiausia yra asmeninė edukacija ir domėjimasis savo finansais. Yra daugybė įvairių investavimo strategijų. Galima net pasimesti, kaip ir ką naudoti. Tai šiandien vis dėlto supažindinsiu tave su dar viena strategija, tai yra gyvenimo ciklo investavimas, kad kiekvieno amžiaus žiūrovas galėtų pritaikyti ją sau. Todėl siūlau žiūrėti video iki galo ir nepamiršti spustelti like ir subscribe mygtukų, jeigu tokio pobūdžio turinys tau yra aktualus. Tai kaipgi atrodo ta gyvenimo ciklo investavimo strategija? Esminis ir paprastas momentas yra, kuo jaunesnis investuotojas, tuo labiau jam pasisekė. Ir tai žino dauguma, tačiau pasikartoti nepakenks. Pavyzdžiui, kad ir mano dukra, jai dabar yra 7 metai ir laiko ji tikrai turi. Vadinasi, gali prisimti ir didesnę riziką, nes laikas yra vienas iš efektyviausių būdų suvaldyti trumpalaikius rinkos svyravimus. Ir kaip tai atrodo? Tai pasidalinsiu ekranu, kad būtų paprasčiau parodyti vizualiai. Tai jeigu mes labai paprastai įsivesim į Google S&P 500, kas yra top 500 Amerikos galingiausių kompanijų indeksas, ir pasižiūrėsim, na tarkim, 5 dienų rezultatą, kaip tom kompanijom sekasi. Ir matom, kad čia viskas raudona, užeina panika ir nebenoriu investuoti. Tai kadangi mes koncentruojamės į ilgalaikius rezultatus ir į ilgalaikį investavimą, kai periodiškai kiekvieną mėnesį paskiriam tam tikrą sumą pinigų savo ateičiai, tai pasižiūrėkim geriau, na tarkim, paskutinių metų rezultatą, ar ne, čia jau absoliutiškai kitaip atrodo kreivė ir jinai žaliuoja. Ir jeigu mes imam 5 metų rezultatą ir vėlgi matom tik žalią spalvą, paimsim maksimumą, kas yra praktiškai nuo 84 metų gegužės, mes turim žalią kreivę. Tai vadinasi, ekonomika, ar ne, ir tos top 500 kompanijų, tarkim, šiuo atveju, nu tai jom visom sekasi ilgalaikiai perspektyvai tikrai gerai. Jeigu mes įmam ten 5 dienų rezultatą, nu tai galimai matom raudonus svyravimus. Čia matot Amerikos kompanijas sekantį indeksą MSCI World. Tai investuojant ir laikant investicijas ilgiau negu 10 metų jame, rizika patirti nuostolį išlieka tik 3%. Vadinasi, kuo ilgiau mes išbūnam savo investicijose, tuo mažesnė tikimybė fiksuoti nuostolį. Gyvenimo ciklo strategijos esmė yra didžiąją dalį savo investicijų esant jauno amžiaus paskirti į rizikingus aktyvus, bet išlikti susikoncentravus į ilgalaikį savo tikslą po 10, 20 ar 30 metų. Žiūrėkit, atsidarysiu kompiuteryje, pasidalinsiu ekranu ir parodysiu, kaip vizualiai mes galim suprasti šitą gyvenimo ciklo investavimo strategiją. Tai pirmiausia, mes turim identifikuoti savo investuotojo ciklo etapą, kuriame esam. Tai jeigu jums yra 20-35 metai, šiuo atveju neįvertinam, kad mes investuojam už vaikus, bet imkim jauną žmogų, ar ne, tai galimai 20 jau būsi pradėjęs dirbti ir galėsi pagalvoti apie taupimą arba net ir investavimą. Tai akumuliacijos etapas, tai reiškia, mes kaupiam. Ir nuo 20 iki 35 metų darant prielaidą, kad tikriausiai dar nepasiekė to pačio savo karjeros piko, kai uždirba didelio sumas pinigų, bet jau formuojat savo tą pirminį įprotį atsidėti ir taupyti. Jeigu mes pasižiūrėsim čia nuo 35 iki 60, mes jau turim tą patį piką, kai uždirbam galimai didžiausias sumas pinigų savo profesijoje, esam užlipę karjeros laiptais ar ne, ir galim tikrai didesnę sumą pinigų suinvestuoti ir atsidėti savo ateičiai. Tai tada jau nuo 60 plus
mes galim pagalvoti apie tai, kad didesnė dalis mūsų investicijų turėtų keliauti į saugesnius aktyvus, galbūt ilgalaikiai fiksuotos grąžos produktai ar obligacijos, ar na, visą tai, kas nėra taip rizikinga ir galėtų mums generuoti pasyvias pajamas bei padėti išlaikyti tą turimą gyvenimo kokybę, kokią mes susikūrėm iki 60-ties. Nes čia dar tas momentas, kur norėčiau užfiksuoti, kad žmonės sako, kai jau man buvo 60, tai aš nebegyvensiu taip. Man reikės mažiau pinigų, mažiau pajamų, nes aš neturėsiu tiek pramogų. Nu, tai tikrai nesutikčiau šitoje vietoje, nes jeigu jūs visą gyvenimą gyvenat vienokiam lygyje, kodėl jūs turite susimažinti, kai galiausiai pasiekia tą etapą, kai galite tiesiog mėgautis gyvenimu ir nu, tuo reikia patiems pasirūpinti. Taip, tai va čia patat, ar ne, kaip gražiai pradedam po truputėlį kaupti kapitalą, kaupiam, kadangi investuojam, tai jisai pradeda ženkliai didėti ir jau vėliau per mūsų tą pensijos laikotarpį galime mažinti po truputėlį. Tai čia galim žemiau pavažiavę dar matyti, ką, kokius trumpalaikius uždavinius turėtume išsikelti tam tikram savo gyvenimo etape, investuotojo ciklo etape. Tai jeigu mum yra tarp 20 ir 35 metų, tai pirmiausia, mes susimokom už savo studentų paskolas, jeigu tokias turim, tada yra planuojam įsigyti nekilnojamą turtą, ir planuojam savo emergency savings. Tai kas yra mūsų tiesiog ilgalaikis rezervas, jeigu neteksim darbo, jeigu atrasim kažkokių galimybių, kurios na, galėtų mums ženkliai padėti vėliau gyvenime. Ir tada galim planuoti apie vaikus, vaikų edukaciją, ar mes planuojam ar ne jų turėti, ar mes planuosim jiem padėti finansiškai ar ne. Ir tuomet akumuliuojam savo kapitalą, taupom ir pradedam investuoti. Tai rizikos profilis – agresyvi strategija. Agresyvi strategija reiškia, kad mes didžiąją dalį nuo savo investuojamų pinigų galim paskirti į rizikingesnius aktyvus. Ir tai gali būti, tarkim, akcijos, ar ne? Čia ta šviesesnė spalva yra jau high yield bonds, kas yra aukšto pajamingumo obligacijos. Tada, jeigu mes esam 30 ir 60 metų tame rėžyje, ar 35, tai mes jau turim trumpalaikius tikslus, kurie yra tokie kaip, na, tiesiog paimti ir išvažiuoti atostogų. Arba suplanuoti mūsų vaikų finansinį stabilumą, kalbant apie edukaciją, ar, na, tiesiog norim sutaupyti vaikam. Tada planuojame, ilgalaikis mūsų tikslas jau yra planuotis savo ateitį ir tai, kaip mes gyvensime, kai nebenorėsime dirbti. Tuomet rizikos profilis yra moderate, tai reiškia vidutinis ir čia jau matom ar ne pasiskirstimas yra kiek kitoks, kuo vyresnio amžiaus esame. Tuo mūsų tikslas turėtų būti po truputėlį mažinti rizikingus aktyvus ir skaidyti juos per mažiau rizikingus aktyvus, tarkim tas pačias obligacijas ar obligacijų fondus. Ir jeigu jau mes esam visiškai arti arba savo išėjimo į ilgalaikės atostogas ar pensija, jau mes tada galim paimti ir siekti tokius kaip trumpalaikius tikslus, tai tiesiog ir sudėti varneles ant visų savo norų, kuriuos per gyvenimą susirašėm ir pasiekti visus tos tikslus, kuriuos norėjom pasiekti. Tai tada čia be abejo dar parašta covering medical expenses, tai šitą vietą siūlyčiau eliminuoti jau dabar pradedant gyventi sveikai, kad nereikėtų per daug išleisti pinigų ant vaistų. Ir toliau long term objectives, tai planuojam savo estate planning. Tai yra mūsų nekilnojamo turto planas, ką mes su tuo darysim. Čia tikriausiai norima kalbėti ir apie tai, ar mes planuojame jį pardavinėti ir tarkim tuos pinigus. Kaip užsienyje sugirdėjusi, kad žmonės dabar daro, parduoda savo NT, vaikam nepalieka ir tada jau patys gyvena savo turbo gyvenimą, kurio link visuomet ėjo. Tuomet rizikos profilis yra konservatyvus. Tai reiškia, mes jau nebeinvestuojam didelės dalies nuo savo bendro kapitalo į kažkokias rizikingas ir labai stipriai svyrojančias investicijas. Investuojam į tas priemonės, kur mes gaunam fiksuotą gražą, turim pakankamai pastovų rezultatą ir galim ramiai miegoti. Tuomet galim nukeliauti čia dar į kitą puslapį, kurioje esu atsidarius, nes yra tokia kaip viena iš portfelio formavimo taisyklių, kurią galima remtis. Tai yra, jeigu jūs paimsit 100 ir iš 100 atimsit savo metų skaičių, turėsite, na tarkim, jeigu yra, paimkim, 100%, ar ne, ir aš minusuoju savo amžių,
tarkim, paimkim 30, kad būtų lengviau skaičiuoti, tai 70 yra mūsų rizikingi aktyvai ir 30% turėtų būti mažiau rizikingi aktyvai, mažiau svyruojantis. Tai šiuo atveju, jeigu jums yra 60 metų, tai tuomet tik 40% jūsų bendro portfelio galėtų sudaryti akcijos ar akcijų ETF. Čia yra svarbus momentas, kad kadangi dabar žmonės gyvena geriau, mes esam sveikesni, ar ne, galbūt ir apskritai daugiau suprantam apie investavimą, mums reikėtų skaičiuoti nebe nuo 100, bet nuo 110 arba nuo 120 ir tada atminusuoti savo amžių. Tai čia viena iš idėjų, kaip susiformuoti savo portfelį ir kaip pradėti investuoti su šitą bazinę taisyklę. Ir čia yra dar viena mintis, kaip mes galim optimaliai susidėlioti savo portfeliuką. Tai kaip tas galėtų atrodyti praktiškai, tai pavyzdžiui, konservatyvus portfelis, ar ne? Tai mes turim fixed income securities. Tai vadinasi, fiksuotos grąžos įrankiai. 60-65% keliauja į ten, kur mes nematom jokių svyravimų ir tiesiog uždirbinėjam bent jau kažkokias minimales palūkanas. Tada turim nuo 5-15% cash'ų, ar turim santaupų ir 25-30% galėtų jau būti tam tikri aktyvai, kurie yra tokie kaip akcijų fondai arba pavienės akcijos, jeigu tokias norite investuoti. Tuomet yra moderately conservative portfolio, tai čia tiesiog na, daug variantų pagal jūsų rizikos toleranciją, į ką galima atsižvelgti, kad susidėliotumėt savo portfeliuką. Tai tarkim ir labai agresyvi strategija, kur yra nuo 80 iki 100% jau rizikinguose aktyvuose. Tai čia viskas priklauso nuo jūsų situacijos ir nuo jūsų galimybės, tai tikiuosi šitas video padės truputėlį įsivertinti tam tikrus svarbius akcentus. Ir dabar įdomioji dalis, nes remianti šitą strategiją aš pasidalinsiu, kaip aš pati sudarinėčiau portfelius savo vaikui, sau ir savo mamai. Bet nepriimk šito kaip investavimo rekomendacijos, nes variacijų gali būti tikrai daug. Pagal kiekvieno asmeninę situaciją, pagal rizikos toleranciją ir galimybės. Pasinaudok šitą idėją tik kaip gairiam susikurti savo strategijai. Tai vienas dalykas, kuris reikalingas šitom trim strategijom įgyvendyti, vienareikšmiškai, yra vertybinių popierų sąskaita. Tai aš pati naudosiuosi licencijuoto brokerio platformą Freedom 24 ir jeigu tu dar neturi savo paskyros šio video apačioje, rasi nuorodą registracijai, tai pasinaudok mano bonusais. Na ir čia viršuje palieku, jeigu nuspręsi registruotis, kai registruosiesi, galim tą registraciją atlikti kartu per realiai 15 minučių video žingsnelis po žingsnelio, kaip mes tą padarysim. Tai grįžtam prie strategijų. Dukrai 7 metai. Investavimo horizontas kaip minimum 11, nes, na, planuoju 18 perleisti jai portfelį. Tai pasyviai ir periodiškai pagal galimybės 30% yra pasyvios investicijos per draudimo kompaniją. Išnaudojant lengvatas, tokias kaip pinigų išėmimas, nemokant GPM, nes išlaikyta 10 metų. Bei dukra galės sukauptą sumą išsiimti negražinant GPM lengvatas. Ir čia investuoju į Amerikos rinką sekantį fondą. Kita dalis, 7% investuoju pati periodiškai didesnės rizikos technologijų fondą QDVA per tą pačią vertybinių popierų sąskaitą. Tada asmeninė strategija, man 32, tai investavimo horizontas, na, tarkim, 20 metų ir taikant Core Satellite strategiją, apie kurią daugiau pasakoju štai čia, 50% portfelio pasyviai valdoma dalis, kurios tikslas generuoti rinkos gražą ir tuomet 30% rizikingesnių fondų, na, ir pavienių akcijų. O tuomet dar likusi dalis yra 20% super aukštos rizikos investicijos į kriptovaliutas. Į čia neįtraukiu savo investicijų per draudimo kompanijas, nes laikau tai pensiniam amžiui, kuris atrodo dar labai toli, tai nesuko galvos. Bet esu pasirinkusi agresyvę strategiją ir tenais į fondą, kuris išskirtinai investuoja į Amerikos kompanijų akciją. Žinoma, tokių idėjų, kaip auginti kapitalą, generuoti pasyvias pajamas arba tiesiog efektyviai taupyti, galim prisigalvoti tikrai daug. Svarbiausia yra šio video žinutė tai, kad pagal gyvenimo ciklo strategiją turim suprasti, kad kuo jaunesni esam, kuo ilgesnis investavimo horizontas, tuo daugiau rizikos galim prisiimti. Nes paprasčiausiai periodiškai investuojant siekiam ilgalaikės grąžos ir vengiam emocijų susidūrus su trumpalaikiais svyravimais.
kaip kad ir šiame grafike, oranžiniai rinkos pakritimai akivaizdžiai trunka daug trumpiau nei ilgalaikis rinkos atsistatymas ir augimas. Tai tikiuosi, kad šitas video praplėtė tavo žinias apie investavimo galimybės ir strategijas, na ir tas padės tau lengviau priimti investicinius sprendimus. O jeigu pribrendai pradiniam žingsniam ir planuoji siekti savo finansinės gerovės efektyviai įdarbinant pinigus, būtinai pažiūrėk šitą video, kaip teisingai užsiregistruoti platformoje ir pasimatome kituose video.